Sveiki visi, čia Bakugan LTL ir šiame video filmuke aš išpakuosiu Hejas Aronaut. Štai čia, kaip matote, jau yra Hejas Aronaut. Jis yra supakuotas. Jisai atrodo kietai. Štai DNR kodas apačioj. Atrodo kietai. Štai čia jo paveiksliukas per filmuką. Per filmuką gale matyti kurtos. Hejas iš tiesų atrodo kietai, visi tie balti ir geltoni. Na, aišku, kaip visada, kampe yra apie Bakugan Dimensions, kas viduje, kaina, pavadinimas ir taip toliau. Tad nieko nelaukiu ir iš karto atidarau. Gerai, žiūrim. Va. Iš karto atidarom. Na, tai. Na, va. Aha. Portos ir instrukcijos. Nereikia. Ir Aronaut. Aronaut instrukcijos apie Bakugan Dimensions. Paskui pažiūrėsim, kas čia yra. Gerai, pirmą pažiūrėkim kortas, čia yra, kaip ir praeitame video filmuke, viena vartų korta ir dvi sugebėjimų kortus. Tad šita yra anglų kalba, tad ją ir pasiliksiu. Ir čia, aha, pavadinimas Silver Doors ir sidabriniai vartai, ir dabar Play during a battle if you are playing with at last one silver gear in this game. Naudoti kovoje, kai tu joje turi sidabrinį, tik taip sakant, baltą battle gear. Nu, apie battle gear vėliau, nes aš dabar jų neturiu, tad negaliu papasakoti apie silver ir gold, nebent jūs žinot. Ir no more ability cards may be played in the battle. Daugiau jokių sugebėjimų kurtų negali būti aktyvuota kovoje. Ir vartų kurta, point of light, šviesos taškas. Paveiksliukas toks truputį nelabai man patinka, kažkoks skystas, taip sakant. Pavaizduotas Lumetroid, kažkokie kaip ir nagai ten, kurie tokie plunksnos atrodo, nu žodžiu, kažkoks nelabai man patinka vartų kurta, bet ką padarysi. Ir štai Aronaut. Hejas požymio. Per filmukas taip pat bus Hejas. Iš tiesų atrodo kietai. Naujas Gundalian Invaders spalvos stilius. Truputį tamsesnės. Negu kiti Gundalian Invaders Hejas Bakuganai. Štai čia atrodytų lyg ir ragas, bet čia iš tikrųjų kažkoks lyg ir, gal čia ir yra ragas, bet aš kaip per filmuką mačiau, čia yra plaukai. Štai Battle Gear, tie vadinamieji pegs, angliškai pegs, lietuviškai nežinau, kaip čia juos pavadinus. Čia yra viduje, šioje vietoje yra magnetas. Jis net jaučiasi su vartų korta. Kojos, vodega kažkokia neįtema visai, vodega jūs kaip ir nereikia. Gerai, tai tiek ir laukit kito video filmukų.